Na, tikros play-off rungtynės ir laimėjom sunkią pergalę, galbūt ir pasisekė gale, manau, kad buvom perėmę iniciatyvą, tik nesugebėjom varžovų pribaigti, buvom įsiveržę tai 5, tai 3 taškais gale, na, o rungtynių pačioje pabaigoje jau be abejo kaip loterija, bet šiandien buvo kitaip, šiandien kovojom, šiandien laimėjom kamuolius. Šiandien bėgom į greitą puolimą, šiandien gynėmės ir pasiekėm pergalę. Mes turbūt buvom tokiam vadinamui tranzicijoj, perėjime po to pusfinalį rungtynių ir morališkai, ir fiziškai nebuvom dar pasiruošę turbūt pirmai dvikovai, kai Lietkabelis jau ruošėsi su mintim, kad dėl tos trečios vietos vis tiek mes norėjom žaisti finale. Na ir manau, kad šiandien jau pavyko šiek tiek prisitaikyti prie Lietkabelio, pavyko šiek tiek pakaitiliuoti gynybas, pavyko šiek tiek sužaisti geriau gynybą ir puolimas, manau, buvo geras, tik vėl eilinį kartą prametėm gerų metimų. Tokie ir turėjo būti, tik tai Sabutis turėjo veržtis į dešinę. Mes jam padarėm kelią į dešinę pusę, bet turbūt Peineris šiek tiek per daug uždengė tą jo dešinę pusę, atsivėrė kairėje ir Renaldas užbaigė kairę ranką, na, patyrė žaidėjas ir džiaugiuosi. Treneri, nepykit, jeigu kažkas klausė, dėl pradžios Donatas Turolis, 40 metų, pats treniravote Donatą, buvo nustebintas jo tokių žaidimų? Na, reikės pergavoti gynybą prieš Donatą, nes mes šiek tiek į didesnį pagalbą nuo jo eidavom ir ne tai, kad mes gavom jo tritaškius, ko mes mažiau bijom, bet mes gavom tuo metu, kai einam į pagalbą, gavom jo įkirtimus. Ir jis labai daug taškų susirinko, kažkur agresija vienoje pusėje, jo įkirtimas, ar tai kamuolys puolime ir čia yra jo stichija, tai mums reikės pasukt galvą, kaip eliminuoti šitą veiksmą. Na, įmanoma, jeigu šiandien laimėjom, tai įmanoma ir laimėt. Čia su rungtynėse metėte mažiau tritaškių, kaip ir manoma, čia tai buvo suplanuota, mes pirmos rungtynėse metėm gana daug tokių neparuoštų metimų, tų pačių tritaškių atakos viduryje, atakos pradžioj, kurie mums nekrito ir mes panevėžiečiam buvo nuo to lengviau. Jie pasigina 50 sekundžių ir pasiema kamuolį ir bėga į puolimą. Šį kartą mes bandėm ilgiau žaisti kamuolį, varginti jų lyderius. Ir manau, tai pasiteisino. Kai vieni laimėjo svečiuose, kitų laimėjo svečiuose, ar galim kalbėti apie mokyčias pranašumą? Joks veiksmas? Neveikia, mums tai neveikia jisai. Tikiuos, kad pagaliau suveiks trečiose rungtynėse. Turėsim 3 dienas ir viena diena daugiau negu prieš tai rungtynėse. Ir kad stengsimės neatsipalaiduoti ir namie taip pat sunkiai, kaip šiandien iškovo tašką. Gerai būtų, paprasta, tokia dovana pergalė. Antras panusinės į Makanį, nes prieš Lietkabelį, ar jam neparanku žaisti, kai nėra aikštį, vajote čia pataičiu? Jisai man neiškrito, kad šiandien labai blogai žaidė. Be abejo, gavo ten tos kelis blokus, bet be abejo, jiems su broliais yra ypatingai gynyboj. Jisai nežino, ar atsitraukti nuo jų, ar arti būt, tada jam geriau, kai toks yra tradicinis vidurio puolėjas be metimo ir stiprus. Tai turbūt dėl to ir treneris Butautas mažiau žaidžia su Čepukaičiu, turbūt, kad būtų ne taip parankų Galdikui. Treneriai, trečiosios serijos rungtynės per jūsų gimtadienį. Geriausia dovana buvo Galdikui? Taip, ką tik klausiu. Aš atsiprašau. Taip. Vytautas Šulskis ir trečiosios rungtynės paėlė minusinį balus. Kiek trūksta jo? Trūksta, be abejo, trūksta. Manau, kad jisai nėra tiek fiziškai pavargęs, kiek gal emociškai tokia dobelė įkritęs. Jis turėjo tikrai gerą seriją su Pasvaliu. Turėjo neblogą pradžią su Rytu ir gana prastoką galą. Na, manau, kad čia reikia paprasčiausiai emociškai sudaryti sąlygas, kad jis atsigautų, pasitikėtų savim, komandą ir daugiau padėtų. Sveikinam varžovų komandos žaidėjus ir sirgalius ir trenerius su pergale. Rungtynės
buvo tikrai labai kietos, labai įtemptos. Abiejų komandų žaidėjai atidavė labai daug pastangų. Na ir pabaiga priklausė Neptūno komandai, kurie iškovojo pergalę išvykai. Taip, kad rezultatas tapo 1-1, viskas grįžo į pradinę padėtį ir reiškia, šitie play-offai prasidėjo kaip ir iš naujo. Mes šiandieną labai stengiamės. Aš negaliu turėti priekaištų ne vienam žaidėjui. Mes labai stengiamės, vertėmės per galvą, bet iš to per didelio noro mes pamirždavom, ką tarėmės, pamirždavom net ką kalbėdavom taimauti ir norėdavom per jėgą užlaužti varžovą ir neretai individualiais veiksmais. Čia yra viskas iš didelio noro, aš negaliu nieko kaltinti. Pasakiau, kad mes kitas rungtynės turim žaisti tokiu pačiu užsidegimu, tačiau su šaltais nervais. Žaidėjai jautėsi, kad jie žaidžia namuose ir jie jautėsi, kad jie turi būtinai laimėti šitas rungtynės. Ne, aplamai Donatas yra talentingas žaidėjas ir aš džiaugiuosi, kad jisai vis tvirčiau ir tvirčiau jaučiasi. Aš jaučiu jam begalinę simpatiją ir kaip žmogų, ir kaip žaidėjų. Ne kovingumo, čia turbūt daugiau yra koncentracijos. Taip, jie nusėmė kelis kamuolius, kada mes keitėmės, reiškia ūgio persvarą, kada jie turėjo, tačiau daugumą tų kamuolių mes praradom grinai dėl koncentracijos tokos. Vykstant metimų, ypatingai antros linijos, kada būdavo tie tolimi atšokusiai kamuoliai, mes tokių labai daug praradom. Ir aišku, kada tau reikia žaisti ne 24 sekundės, o 48 iš eilės, na tai yra nelengva, pasunkini savo gyvenimą. Bet aš sakau, čia viskas buvo dėl to, nenorėčiau sumažinti Neptūno komandos jokiais būdais nuopelnų, jokiais būdais. Jie tikrai buvo padarę išvadas ir gynėsi kitaip negu gynėsi, reiškia, Klaipėdoj. Na ir mums sukėlė didelių sunkumų. Aplamai šiandien rungtynės buvo tokios, sakyčiau, galbūt gynybinio plano. Abi komandos labai gerai gynėsi ir buvo daug kovos vienas prieš vieną tokios buvo ir sunkios rungtynės buvo tiek fiziškai, tiek psichologiškai, tiek visom prasmėm. Aš jau tą klausimą buvau atsakęs Klaipėdui. Taip, tai yra play-offai ir play-offuose kiekvienas žaidėjas labai reikalingas. Nežinia, kas gali atsitikti ir galų gale galbūt mes kažkokius priimsim kitokius nestandartinius sprendimus. Na, aš aplamai niekada nekreipiu dėmesį į tai. Gal kai kuriems žaidėjams senais reiškia ir tas turi kažkokios tai reikšmės, bet šiaip aš manau, kad mesgi neperskrindam per laikų juostas, nepasikeičia kažkoks meniu ir nėra kažkokio, tai ten, žinot, didelio skirtumo. Taip, kad aš asmeniškai į tai nekreipiu dėmesį ir manau, kad daugumą žaidėjų. Na, aš manau, kad mes turėtume šiek tiek su šiltesniais nervais žaisti ir prisiminti tai, ką mes, reiškia, mes tikėjomės tokio, tai ir tos pačios gynybos mes tikėjomės. Bet žaidėjai tiesiog degė, perdegė ir norėjo greičiau užbaigti rungtynes, perlipti per galvas. Ką padarys? Būna ir taip, ir tai yra normalu.